Labas, čia Ernestas. Dar norėjau pakalbėti apie senąją vaistinę. Čia tęsinys praeito, prie senosios vaistinės, kurią statė lietuviai, broliai, dabar pavardės nepasakysiu, statybininkai, šeduviečiai. Tai va, eglės yra dvi senos, gražios, labai gražios. Man medžiai patinka. Raudonų plytų pastatas. Seniau buvo užrašas apteka. Dar matosi šitam kampe. Tai reiškia vaistinė. Tikriausiai seniausia. Viena iš senesnių vaistinių. Šimtmetis koks yra Panevėžio gatvėj. Aš dar atsimenu, nes neseniai užsidarė šiaip. Tai. Čia buvo. Vaistų galima nusipirkti. Taip pat va, šis namas su teritorija įspūdingas, su istorija. Čia buvo tikriausiai ir darželis, kiek man tėvai pasakoja. Ir parkas, aišku. Ant parko vartų buvo seniau žvaigždės. Žvaigždės išėmė, liko tik rutuliukai tušti. Gražiai pušis, ypač vieniša tokia. Vasarą būna daug varnų, peri, trukdo žmonės jiem. Čia gimnazija ir kur aš gyvenu, mano namas ir kaimyninis namas. Labai smagi aplinka. Yra sodelis iš priekio, daržas, kur matėt iš galo, keli garažiukai, sandėliukai. Ir ką mes ypač turim, neseniai pastatė, tai tekstilės konteinerį. Čia žmonės dabar Šeduvoj gali išmesti tekstilę, įsidėję į maišiuką ir ji bus perdirbta. Tai va, taip ir gyvena žmonės. Pasodinau čia trešnes, žagarvišnes, kitaip sakant, ne trešnes. Jos auga, duoda vaisių. Labai skanus su ja užpiltinė gaunasi. Va, kiemelis, suoliukai. Taip pat labai gražios auga eglutės. Labai gražios. Su kankorėžiais, aukštos. Ir kelios mažytės, labai gražios. Tai tiek. Iki.